Per mėnesį nugyventose patalpose atidaryti privatų vaikų darželį Zarasų rajone. Būtent taip ėmė ir padarė dvi verslios damos. Pradžioje trys vaikučiai, kurių gretos smarkiai išaugo. Dabar unikali aplinka, edukacijos ir net pačių vaikų darželio kieme auginamos vištos. Aš visą laiką galvojau apie tai. Ir kai važiuodavau po Zarasų apylinkės, visą laiką dairiausi, kuriame pastate mes galėtumėm būti. Tik aš labai ilgą laiką ieškojau savo komandos narės. Sako man, kad anksčiau tau reikėjo ieškoti, bet ne taip paprasta rasti. Draugai ir artimieji tai palaikė. Iš tikrųjų, net sunku suvokti tokio masto palaikymą. Visur pagalba. Atrodė, mus tiesiog visi skatina ir veda link to. Nors darželyje veiklos tikrai netrūksta, kiekvienas kampelis čia įgalintas vaikučio edukacijoms. Moteris turi ir ne vieną tikslą ateičiai. Dabar labai stipriai norime tą tvarumo temą gvildenti ir ugdyti ne tik vaikus nuo tų mažų dienų, bet ir jų tėvus. Nes iš tiesų, jeigu mes vaikus ruošiam, o jie namuose mato visai kitą pavyzdį, tai mažai tos vertės. Bet norim kartu apjungti ir tėvus. Galvojam apie tai visą laiką, ką dabar. Ir tiesiog einam į priekį.